Sveiki visi sugrįžę į mano kanalą ir sveiki, jeigu esate čia pirmą kartą. Šiandieną nusprendžiau nufilmuoti video, kurio jau esu sulaukusi prašymų iš jūsų anksčiau, tai padaryti savo makiažo kolekcijos papildymą. Prieš metus laiko, labai senai, dar manau, kai tik pradėjau kurti YouTube'ą, buvau nufilmavusi video, kur parodžiau jums visą savo makiažo kolekciją. Ir kadangi nuo to laiko vis tiek šiek tiek pasipildė mano kolekcija, tai dabar parodysiu jums, ką naujo turiu. Tai nerodysiu jums visiškai visos savo kolekcijos, nes tokį video jau turiu ir galite, paliksiu nuorodą apačioje, nueiti ir pasižiūrėti. Tai kaip ir sakiau tame video, taip ir pasakysiu šiame video, kad makiažas man yra hobis. Pirkti makiažą man patinka ne tik dėl to, kad man kažko reikia, o labai dažnai dėl to, kad aš tiesiog noriu. Noriu išbandyti naują pudrą visada, noriu išbandyti visada naują maskuoklį, paletę ir taip toliau. Man niekada makiažo nebus per daug ir aš, galima sakyti, jį kolekcionuoju. Ar visą jį išnaudoju? Ne. Ar stengiuosi išnaudoti? Taip. Bet aišku, labai daug produktų, kuriuos nusiperku, man tiesiog netinka ir aš vis ieškau kažko geresnio, kažko tobulesnio, kad mano makiažas būtų geresnis, kad man labiau patiktų, kaip aš atrodau ir kad galėčiau jum rekomenduoti kažką geresnio. Iš tikrųjų, po praeito video aš net netiek daug ir pirkausi makiažą, pastaruoju metu stengiuosi mažinti tą pirkinėjimą, ne visada gaunasi, bet tikrai nėra taip, kaip buvo, kai tik pradėjau kurti YouTube'ą ir prieš tai, nes reikėdavo visko. Ir kiekviena nuolaida, kiekviena akcija mane prigriebdavo iš karto. O pastaruoju metu labai stengiuosi atsirinkti ir taip labai stipriai neišlaidauti ir skirti lėšas ir kitiem dalykam, ne tik makiažui, nes ne tik makiažas egzistuoja mano gyvenime. Tai va, tai tikiuosi, kad video patiks ir manau, kad šokam į mano makiažo produktus. Tai pirmą, kol dar nepradėjau, noriu tiesiog parodyti visą savo makiažą. Tai čia yra mano lūpdažiai, maskuokliai, čia tušai visokie, pravedimai ir taip toliau. Pudros ir panašiai, bazės, tada čia visi sausi produktai, paletės ir fiksatoriai. Ir čia yra mano nemėgstami ar nemėgstamiausi produktai. Na, tai sugalvojau pradėti nuo bazių. Čia yra visos mano bazės, senos. Ir kadangi pamačiau, kad per tuos 10 mėnesių nuo praeito video aš tiek daug produktų naujų ir nepirkau, tai nusprendžiau viską parodyti kartu, tik tais apie senus produktus nešnekėsiu, tai pristatysiu tik naujus. Tai nusipirkau dar vieną Fenty bazę. Jau turėjau matinę ir dabar nusipirkau drėkinamą, kodėl mane fiksuoja, va. Tada nusipirkau Milk bazę, man jinai labai patinka. Ir Fenty patinka iš tikrųjų. Tada nusipirkau šešėlių blizgučių bazę iš Nixo, kuri man irgi labai patinka blizgučiam. Tada šitą bazę gavau iš draugės dovanų ir iš tikrųjų jos dar net nebandžiau. Ir tada tokios dvi kaip bazės iš Milk. Čia iš tikrųjų nėra bazės, bet kažkas panašaus. Man visai patinka štai šita. O ta mėlina, tai nu šiaip nėra man jos nieko ypatingos ir man jų tikrai neprireikia labai. Tiesiog, kad ta rožinė šiek tiek suteikia švytėjimo odai, tai kartais ją naudoju. Čia yra mano visos šiuo metu turimos bazės. Ir dar norėjau pasakyti, kad apskritai šitame video bus gan senų produktų irgi, bet aš labai daug ką laikau dėl to, kad noriu padaryti kažkada video apsivalymą. Jau man atrodo atėjo tam laikas, nes dabar, kai visus produktus kartu pasižiūrėjau, tai pamačiau, kad yra tokių produktų, kur aš 100 metų nenaudoju ir jau galiojimas irgi 100 metų pasibaigęs. Dar prisiminiau, kad vienos bazės nerodžiau iš Essence, štai šitos. Man jinai iš tikrųjų neypatingai patiko, aš ją panaudojau porą kartų ir nustojau, nes jinai turi tokį rožinį atspalvį ir man nelabai dėl to patiko. O čia yra mano visos pudros senos, tai jų turiu tiek ir dabar parodysiu visas naujas. Tai šita iš Maybelline, jinai turėjo būti kaip ir tokia pati kaip It Cosmetics CC kremas, bent jau taip daug kas kalbėjo. Jos sudėtis nėra labai ypatingai gera, bet jinai turi SPF, nu tai nežinau, aš kažkaip su ją taip šokinėju ir nelabai daug naudoju, nežinau kodėl, bet jinai manęs tiek daug netraukė. Tada nusipirkau iš Fenty drėkinamą, tai čia jau irgi yra mano antra pudra, nes vieną turiu štai šią, kuri yra matinė. Ta matinė man visai patinka, bet kadangi aš esu sausaodė, tai man tikrai noris ir drėkinamos pudros. Tada kita pudra yra iš Bare Minerals, štai tokia. Nežinau dar ką galiu apie ją pasakyti, nes nutaikiau žiauriai prastą spalvą, tai man jie tenka tik tais maišyti. Tai šita pudra man nelabai patiko iš tikrųjų, nepaliko labai didelio įspūdžio.
įspūdžio ir aš net neatsimenu dabar, kada paskutinį kartą ją naudojau. Tada iš The Ordinary, štai tokia, čia yra ne serumo, o ta Coverage Foundation, tai šita man, aš kaip tik ją šiandien naudojau, man jinai labai nepatinka, jinai išryškina mano visas sausas vedas, labai negražiai atrodo, labai apsunkina veidą, žodžiu. Šiandien daviau paskutinį šansą ją ir nusprendžiau, kad man jinai nepatinka. Tada iš Lumen BB kremas, apie šitą kremą jau esu kalbėjusi irgi viename video ir man šitas kremas labai patinka kiekvienai dienai, tik jo nereikia perdauginti. Ir tada iš Origins štai toks drekinantis kremas su spalva kažkas tokio, man jisai patinka, tik tai šiek tiek oksiduojasi, bet kol kas kiek naudoju labai patinka, nes suteikia veidui tokį nenormalų švytėjimą, kad wow. Ir čia būtų mano visos pudros. Čia yra mano visi maskuokliai, pasirodo, kad maskuoklių tiek daug ir nepirkau, bet o šitas yra gal koks, nežinau, trečias ar ketvirtas, tai nežinau, ar čia jisai skaitosi kaip naujas ar ne, nes ir praeitam video turėjau šitam. O iš naujų, tai turiu štai šitą Essence kamufležą. Man visai nieko, bet nieko ypatingo. Ir tada iš L'Orealio štai šitą Infallible. Jeigu neklystu, man atrodo, jisai yra naujas, bet lygtais praeitam video jo nemačiau. Tai va, maskuoklių labai iš tikrųjų nedaug turiu ir kažkaip jų labai daug neperku, nes visada naudoju štai šį. Arba kuris iš Urban Decay štai šį. Tarsi, čia yra mano patys pagrindiniai. Nu, arba štai šitas iš Maybelline. Čia yra mano patys pagrindiniai ir kažkodėl naujų net ir nelabai nori supirkti. Tada čia yra mano sausos pudros, kurių irgi pasirodo neturiu labai daug, bet kai atradau šitą Laura Mercier, mano mėgstamiausia Too Faced, RCMA, po jų iš tikrųjų nelabai ko ir norisi. Pirkau tik tai šitą iš Essence, bet man nelabai patiko ir nelabai sužavėjo. Tikrai reikėtų nusipirkti naujų. Nes iš šitų tik tai sporą patinka, nors aš tiek daug ir neturiu, bet, pavyzdžiui, šita man absoliučiai nepatinka, šita absoliučiai nepatinka, nelabai patinka, kaip ir sakiau, nepatinka, nu tai tik tais trys lieka. Tada čia yra mano visi bronzeriai, tada šitą nusipirkau naują iš Milk, jisai yra kreminis, ir tada mano žiauriai mylima Too Faced, dieve, man jisai labai patinka, žiauriai geras. Tada čia yra mano visi skaistalai ir naujus nusipirkau iš Essence, štai tokius, bet pasirinkau žiauriai nekokią spalvą, nes jis yra grinai rožinė ir man nepatinka. Tada štai tokius iš Natašos Denonos, nepasakyčiau, kad man labai patinka. Ir štai tokie kreminiai iš Milk, jie labai greitai nusivalo, ta prasme, jie nelieka ant odos ir nesilaiko. Tai man tas nelabai patinka. Mano mini kolekcija skaistalų, šiaip tai mėgstu praktiškai visus, kuriuos turiu, labai patinka iš Colourpop, labai patinka iš Beckos, labai graži spalva. Wet n Wild, šitie mano yra visiškai vasariniai, šitie labai patinka iš Physicians Formula, spalva jų yra Nude Silk, labai patinka šitie iš Milani, vien žodžiu, praktiškai patinka visi išskyrus tuos naujus. Tada čia yra mano iluminatoriai, man atrodo, kad šitas dalykas yra senas, bet nesu tikra, man atrodo, kad praeitam video jį jau turėjau, bet nežinau. Tai čia iluminatoriai ir dar be to pamiršau paminėti, kad turiu dar šitą Nikso stiką, čia kaip prie bronzerio ar konturavimo priemonių, tai va dar turiu šitą, bet nieko nepraleidau, kad jo neparodžiu, nes man jis vis tiek nepatinka. Tada turiu naują iš Physicians Formula, man jisai labai patinka. Tada toks iš Milk, man jisai absoliučiai nepatinka, nes jisai grinai duoda grinų tokių blizgučių. Žinia, jisai yra grinas blizgutis, vien blizgučiai ir nieko daugiau. Nu, net ir čia matos iš tikrųjų. Nežinau, ar jūs matot, bet man jis labai nepatinka. Ir tada iš Essence, štai šitą paletę, man ją mergina viena rekomendavo, nėra pats lengviausias iluminatorius mano nuomonė. Man labiau patinka tokie šlapio efekto. Tai šitą paletę irgi galima ją skaityti prie iluminatorių ir prie bronzerių, bet šitas iluminatorius yra nerealus, nes jisai grinai duoda šlapio efektą. Lygiai taip pat ir su Colourpop, ir su Wet n Wild, ir su šitu Too Faced, čia yra kaip ir su skaistalais kartu. Tai čia yra mano tušai, bet iš tikrųjų čia nėra poros, kuriuos esu išmetus, nes galvojau, kad va, nusipirksiu, tikrai nereikia čia laikyti ir nenusipirkau. Tai apie šitą tušą esu kalbėjus, kad jisai man sukėlė alergiją, bet dabar iš tikrųjų nebesu tikra, ar sukėlė ar ne. Bet to, čia ant mano piršto yra ilgalaikiai antakių dažai, tai jeigu ką, negaliu nuvalyti. Tada Narso Klimakso tušas man visai patinka ir
tada iš Milk. Štai šitas, man jisai žiauriai patinka. Tai čia yra mano antakių produktai, kaip netvarkingai sudėjau. Tada naują turiu iš Essence, štai šitą antakių tušą, kuris man labai patinka. Bet dabar vietoj visų šitų reikalų, vietoj šito, šito ir šito, naudoju praktiškai tik tais šitą plaukų formavimo produktą, ar klijus, kaip čia pavadint. Ir jau su juo turiu porą video, ir kaip tik praeitas mano video buvo apie tai, kaip aš su juo lengvai ir greitai pasidarau natūralių antakių efektą. Tai jeigu kas nematėt, galit nueit pasižiūrėt, tai čia kaip ir antakių produktas. Ir tada štai šitas iš Benefit, aš labai tikėjausi, kad jisai bus toks pat kaip štai šitas iš Benefit, bet ne. Šitas man labai nepatinka, iš tikrųjų. Tiek su antakiais. Dabar nusprendžiu parodyti pravedimus. Iš tikrųjų, tai labai daug nešneku apie produktus vien tam, kad jau turiu video, kuriame apie juos daug šnekėjau. Noriu parodyti tik naujus produktus ir jeigu yra ką pasakyti, pasakysiu apie juos. Tai nauji produktai čia būtų štai šitas Fenty pravedimas, nors ir praeitame video jį turėjau. Bet čia jau yra mano irgi gal trečia pakuotė, tai vis dėlto nusprendžiau parodyti kaip naują produktą. Tada nusipirkau dar vieną spalvą iš Essence, nes jų turiu iš tikrųjų štai tiek jau. Ir nepasakyčiau, kad patys geriausi akių pieštukai, bet nuotrauka man žiauriai sueina ir paeina ir žodžiu tinka. Tada iš Kat Von D tatų pravedimas. Tai štai šitas, tik tais aš turiu baltą, o čia yra violetinis, bet man jie nelabai patinka iš tikrųjų. Tada iš YSL štai šitas pravedimas, jisai dar yra gan naujas, bet man jisai labai patinka. Ir tada nežinau, ar čia galima vadinti kaip pravedimus ar labiau kaip šešėlius, bet galvoju, ai gal pridėsiu prie pravedimo, nes šešėlių ir tai paliečiu labai daug. Tai yra štai tokie iš Nude Sticks, tokie kaip pravedimai, šešėliai čia yra jie multifunkciniai. Man nelabai patiko, nors tikrai labai labai norėjau, kad patiktų. Čia yra mano visi pravedimai ir irgi gaila, nes iš jų man žiauriai daug kas nepatinka, beveik viskas. Ai, atsiprašau, dar praleidau vieną pravedimą, tai yra štai šitas iš Maybelline. Pakalbėjau apie patinka ir nepatinka ir prisiminiau, kad turiu dar šitą, o man jisai labai labai patinka, aš jį praktiškai vieną tik ir naudoju dabar. Čia yra mano lūpdažiai ir iš tikrųjų turiu gan nemažai naujų, gal pradėsiu nuo pieštukų, kad nusipirkau štai, o Jesus Marija, štai šitą iš Essence, jisai toks kaip rožinis, todėl man aišku, jisai nelabai patinka. Tada pirkau štai šitą iš Gosh ir spalva man jo viskas būtų kaip ir tvarkoj, bet jisai turi savyje blizgučių. Nu, dabar gal nesimatys, bet jisai yra toks švytintis iš savęs ir man tai yra šiek tiek keista, tai aš nelabai jį ir naudoju. Tada du iš Nixo pieštukai. Prakalbus apie Nixą, nusipirkau du naujus lūpdažius, kadangi bandžiau surasti savo tinkamą nudinę spalvą. Tai turiu šitas dvi, Abu Dhabi ir Stokholmą, ir jeigu neklystu, tai Abu Dhabis yra ta manoji spalva, kuri man labai patinka. Bet šiaip abi labai gražios, Abu Dhabis ir Stokholmas. Ir kaip matot, atrodo tikrai labai panašiai, tik tais Abu Dhabis yra šiek tiek į rudumą, o Stokholmas yra šiek tiek į rožinę. Tada turiu iš Essence štai tokį, bet man nepatinka irgi jo spalva ir kaip visą laiką aš su tom spalvom žiauriai nemoku išsirinkti, nes jis yra tokia rožinė. Tada dar turiu du iš Essence This Is Me lūpdažius, kuriuos aš tiesiog dievinu. Tai štai tokias dvi spalvas, viena yra 01, su kuria aš kaip tik esu šiandien pasidažius, bet jinai labai rožinė. Ir tada tokia įrudumą 05, tai jinai man labai labai patinka ir apie ją aš čia visą laiką šneku ir ją rekomenduoju. Tada du iš Physicians Formula, viena štai toks, čia yra toks sviestinis, nu kodėl nefokusuoja. Yra toks grinai sviestinis iš Physicians Formula lūpdažis, bet jos spalva yra tokia kaip neoninė, oranžinė, tai man dėl to jisai taip, nežinau, neipatingai patinka, nes baisu jį naudoti, nes jisai yra toks, nu, grinai neoninis, kaip pasidažai. Ir tada štai toks velvetinis, kaip rašo, man jisai labai patinka, labai faina tekstūra, labai maloniai jaučiasi. Tada štai toks iš L'Oreal'io, man jisai žiauriai nepatinka, jos spalva yra tiesiog tobula, bet formulė, pati tekstūra, nu, man per daug žiavina lūpas ir aš jas galiu prisidrekinti, kiek noriu, aš kiek noriu, tiesiog mano lūpos to negali iškentėti. Aišku, aš galiu su juo pasidažyti ir aš dažnai dažausi nuotraukom, bet jisai tiesiog jas taip nekokybiškai padažo, jos taip baisiai atrodo, tai aš jo ir nenaudoju. Ir tada du blizgiai, nusipirkau jau trečią savo Fenty blizgį ir šito yra labai labai įdomi spalva. Aš kai jį pirkau, tikėjausi, nes pirkau internetu, tikėjausi, kad jisai bus labiau tiesiog į rudumą tamsiai, o jisai kaip mato turi tokių kaip violetinių blizgučių. Tai čia yra trečias, nes turiu va dar du tokius
Fenty lūpdažius, man jie visi žiauriai gražus ir labai patinka, bet apie juos jau irgi 100 kartų sušnekėjus, tai nenoriu kartotis. Ir tada nusipirkau štai tokį blizgį iš Dior, jis yra labai senai žmonių išgirtas ir nuliaupsintas, tai nusprendžiau pabandyti. Kol kas kiek naudojau, tiek žiauriai patiko. Ir tiek mano lūpdažių. Tada čia yra purškikliai visi, bet iš tikrųjų kiekviename iš jų yra likęs grinai trupinėlis, tai aš nežinau, kodėl saugau. Ir dabar nauji, tai yra šitas iš Essence, kurio aš tiesiog, nuoširdžiai sakant, vienintelis produktas, kurio tikrai niekaip niekam nerekomenduoju ir nežinau, kaip jisai galėtų kažkam patikti. Tada štai šitas iš Nixo, man jisai labai patinka ir aš jį naudoju. Tiek purškiklių, labai nedaug turiu. Ir dabar maloniausia ir labiausiai laukta dalis yra paletės, tai galvoju, kad greit parodysiu visas jau senas paletės, bet dar prieš tai... Čia kadangi nelabai tema, dar tokie yra nauji blizgučiai. Ir dabar pradėsiu rodyti paletes. Parodysiu greitai visas senas ir tada parodysiu visas naujas. Ir dabar parodysiu naujas paletes, tai pirma iš Hudos žalia neoninė. Man labai patinka, ypatingai šita neoninė yra tiesiog wow, nu apskritai visa paleta labai graži. Tada Natasha Denona, štai tokia mini paletė ir mano pati pirmoji Natashos paletė. Man jinai šiaip patinka, tiesiog aš iš jos tikėjusi šiek tiek daugiau, nei kaip visi žiauriai giria tą Natasha Denona, tai galvau, kad čia bus kažkas žiauriai wow, bet nebuvo žiauriai wow. Tada iš W7, čia kai filmavau video palyginimui su Anastasijos Beverly Hills Soft Glam, labai panašios paletės, aišku, mano Anastasija tai jau normaliai mylėta ir naudota. Tada antra mano Zoevos paletė ir šita man patinka kur, kas labiau. Šita iš tikrųjų labai patinka. Ir jinai galbūt atrodo paprasta ir nieko ypatingo, bet žinokit, su jie galima tiek daug nerealių skirtingų įvaizdžių išgaut, kad ohoho. Tada iš Essence Sydney's paletė. Mane jinai nelabai kažkaip žavi. Ta prasme, jinai graži ir visa kita, tiesiog man įkvėpimas ją paėmus nėra toks ypatingai didelis. Anastasijos Beverly Hills Riviera, čia yra mano antroji Anastasijos paletė. Žiauriai patinka visos spalvotos spalvos. Aš net skritai kaip spalvotų spalvų, tai viena mėgstamiausių palečių. Tada mano naujausia paletė iš Hudos. Irgi, žiauriai graži, ta prasme, viena gražiausia turbūt mano palečių, nežinau kuo, bet man jinai yra tiesiog kažkokia ypatinga ir ją pasižiūrėjus, tai aš noriu iš karto sėsti ir dažytis. Tada trečioji mano Too Faced paletė, irgi man labai patinka, tokia grinai man dieninė, jinai nors joje yra ir tokių ypatingesnių spalvų ir vakarinių labiau, bet aš dieninį su ją sudarius milijoną kartų ir man žiauriai patinka. Tada Nixo paletė, čia yra tokia kaip kontūravimo, tai aš ją galėjau dėti prie bronzerių, bet galvoju, dėsiu prie palečių. Patinka irgi labai. Tada iš Makeup Revolution, štai šita. Ir paskutinė iš Jeffree Star, mano meilė ir mano pati gražiausia iš išorės kalbant paletė. Na ir iš vidaus labai nebloga. Ir čia buvo mano makiažo kolekcijos papildymas, tai tikiuosi, kad jums šitas video patiko, kad buvo įdomus ir naudingas. Ir tikiuosi, susitiksime kitame. Čiau!